Jeigu mes norim sudeginti savo kalorijas papildomas, tai turi būti pakankamai tas fizinis krūvis dozuotas. Ir jeigu kada jau pradeda deginti mūsų organizmas papildomas kalorijas, kada mūsų fizinė veikla yra daugiau negu 15 minučių, daugiau negu 20 minučių, tada jau pereina į kitą lygmenį. Tada jau kaip tik yra deginamos papildomos kalorijas. O jeigu tik tai mes padarom tokius nuotaikos pratimus, koordinacinius vien pratimus, tai yra irgi gerai, bet mes nedeginam papildomų kalorijų.